Aš niekada šito neprašiau. Jeigu nori gyti priešų, tada pamatyk pakeisti ką nors. Dabar 2027-ieji. Didžiųjų inovacijų ir technologinio progreso laikai. Kartu tai chaoso ir sąmokslų metas. O aš ir pats nesuprantu, kurioje aš pusėje. Skubus pranešimas. Detroito gatvėse nerimsta sukilimai. Protestuotojai susirinko prie Sarif Industries pastato, vienos iš pirmaujančių kompanijų, užsiimančių dviprasmiško žmogaus tobulinimo veiklą. Šitie žmonės Adamui tarsi vaiduokliai. Visada šešėlyje, amžinai prisidengia melo, aš noriu, kad tu surastum juos. Jie nesustabdys mūsų, nesustabdys ateities. Aš niekada neturėjau pasirinkimo tam, kas įvyko su manimi. Kaip jautiesi, Adamai? Kūną galima išgydyti, bet sąmonė ne visada tam pasiduoda. Korporacijos, galingesnės net už vyriausybės. Visi kovoja dėl valdžios, dėl kontrolės. Padėk, prašau. Nusiųsiu tave į pragarą. Tu niekada jų nerasi. Aš niekada nenustosiu ieškoti. Daugiau nei prieš dešimtmetį išleistas pirmasis Deus Ex žaidimas sėkmingai praplėtė tuo laiku besivystantį RPG žanrą. Tuo metu išaukštintas keleto pasirinkčių įveikimo modelis sėkmingai prigijo sparčiai augančiose gretose ir yra plačiai naudojamas šiandieniniuose produktuose. Jei atmintis mūsų neapgauna, tai greičiausiai buvo vienintelis žaidimas, leidžiantis pasiekti pabaigą, nenužudžius nei vieno priešininko. Naujausios dalies Human Revolution kūrimu rūpinasi Eidos Montreal studija. Naujųjų kūrėjų suburtame rate nėra nei vieno ankstesnės dalies kūrusio darbuotojo. Tačiau tai nereiškia, kad laukia visiškai naujas žaidimas su tuo pačiu pavadinimu. Eidos Montreal pasistengė ir išanalizavo tokius seriją iškėlusius elementus kaip sėlinimas, susišaudimų įtaka, socialinis bendravimas ar įsilaužinėjimas į sistemas. Varomoji Deus Ex sritis gerai pažįstamas įvairiapusis situacijų įveikimas. Autorių teigimu, šias ir daugelį kitų vertybių jiems pavyko perprasti ir pritaikyti naujajame projekte. Human Revolution įkūnys žaidėja Adamo Jenseno vaidmenyje. Dirbantis plačiai žinomai biotechnikos korporacijai Sarif Industries, Adamas ieškos atsakymų ir narplios su asmenintas konspiracijos teorijas. Kadangi Human Revolution vyksta anksčiau nei pirmieji žaidimai, teks matyti ir išgyventi patį mechaninių implantų pakilimą. Eidos Montreal formuojamame pasaulyje iškeliamos tokios socialinės problemos kaip transhumanizmas ir vis kylanti pasaulinių korporacijų įtaka mirtingųjų gyvenimuose. Atidžiai sekanti serija greičiausiai jau pastebėjo kai kuriuos matytus personažus. Kūrėjų teigimu, senieji serijos fanai ras tuos senus gerai pažįstamus prisiminimus, o naujai prisijungę žaidėjai mėgausis intriguojančių ir įtemptų Human Revolution siužetu. Viena iš pagrindinių serijos prikelimo motyvacijų yra netradicinis cyberpunk meninis stilius. Nors ir varomas gan seno Crystal Engine, nutapytas ir sukaltas pasaulis atrodo pritrenkiančiai. Įkvėptas tokių šedevrų kaip Blade Runner ir Ghost in the Shell, naujasis kūrinys be jokių klausimų perteikia unikalią, dar niekur nematytą išvaizdą. Dominuojančios blankios toninės spalvos ir nykus apšvietimas puikiai perteikia futuristinę kylančio pasaulio viziją.
o jo viduje tvyrantys šalto interjero akcentai reprezentuoja naujuosius žmonijos įkvėpimus. Neapsieita ir be drastiškų naujovių. Viena iš tokių – trečio asmens priedangos sistema. Jei teko susidurti su Rainbow Six Vegas dalimis, žinosite, apie ką kalbu. Nebūnant priedangoje, vaizdą matysime pirmojų asmenių. O ši specifinė priedangos sistema turėtų suteikti nemenkus taktinius pranašumus. Pavyzdžiui, sėlinant jums neteks įsikišti tik tam, kad įvertintumėte už kampo esantį lygių išplanavimą. Taip pat verta paminėti pranašumą klasikiniuose susišaudimuose. Adamas be problemų ridensis tarp priedangų ir nukirtinės kampus. Kovoti eilinės šaudyklės principų čia nepavyks. Nors ir sveikata atsistatys automatiškai, kulkų daroma žala privers žaidėją ieškoti kitų būdų situacijai įveikti. Kita dėmesio verta naujovė – artimos distancijos nuginklavimai. Naudodamasis mechaniniais rankų implantais, Jensenas sugebės atjungti praktiškai bet kurį oponentą. Siekiant išlaikyti sudėtingumo balansą, minėtoji sistema naudos energiją, o ją išnaudojus regeneruosis tik pirmasis iš kelių esamų energijos tulpelių. Jei šis nuginklavimo būdas krito į akis, įsigijęs tam tikrus implantų patobulinimus, sugebėsi patiesti iki kelių priešininkų vienu metu. Tačiau būtina suvokti, kad pats žaidimas neskatina vienintelio kelio. Kaip žaisi, priklausys tik nuo tavęs. Stebina ir stereotipų nebuvimas. Atrakinant Adamo patobulinimus, nebūsi pririštas tik prie tam tikrų kategorijų. Vienu metu gali įsigyti techniką, leidžiančią kilnoti sunkesnius daiktus ir sėlinti be jokio kojų sukeliamo garso. Visgi, visų galimų variacijų vienu perėjimu susirinkti nepavyks. Prie to pridėkime dar ir skirtingas užduočių atlikimo pasekmes, skirtingą tikslo pasiekimo būdą ir garantuotai gausime ne vieną atskirą ir unikalų perėjimą. Ar pavyks ambicingiesiems kūrėjams prikelti jau legenda tapusią seriją kitam gyvenimui, sužinosime visai netrukus. Deus Ex Human Revolution pasirodys jau rugpjūčio 26 dieną PS3, Xbox 360 bei PC platformose.